Vasario pabaiga, egzaminų metas ir egzaminas toliau tęsiasi Molėtų policijos komisariete. Į kovą su patrulio operatoriumi šioje serijoje stos ir dvi žaviosios lyties atstovės. Deja, žavesio kerai žmogaus su kamera nepaveiks. Prieš įstatymus visi lygus. Praėjusioje serijoje rodėme, kaip vilnietis verslininkas aiškinasi su Molėtų eismo priežiūros tarnybos viršininku dėl balandžio pabaigoje įvykusio nesusipratimo tarp viršininko Sauliaus Bugailos pavaldinių ir Milvido Juškausko. Pasiaiškinęs su viršininku išėjęs iš jo kabineto, verslininkas penktadienio popietę aptinka besidarbuojančią pareigūnę. Tačiau šie atrodo nėra nusiteikusi, kad jos darbas būtų filmuojamas. Ar šią tarnybą esate? Taip, tarnybė. Pateikit, prašom, tarnybinį pažymėjimą. O kodėl aš jums turėčiau? Todėl, kad asmo turi tokią teisę. Policijos veiklos įstatymo 21 straipsnis trečia dalis. Tada jūs man pateikite, iš kokios jūs esate tarnybos, kur galite tikrinti mane. Aš netikrinu, aš tik tarnybinį pažymėjimą paprašiau. Policijos veiklos įstatymo 21 straipsnis trečia dalis. Asmens reikalavimą pareigūnas privalo pateikti tarnybinį pažymėjimą. Taip. Aš turiu pateikti. Taip. Taip. Aš jeigu... Policijos veiklos įstatymo 21 straipsnis, trečia dalis. Nežinot? Jūsų neišmokė? Panašu, kad pareigūnė iš tikrųjų nežino ir policijos veiklos įstatymo nėra išmokusi, nes čiumpa knygelę. Tačiau dorai jos neperskaičiusi, įskuba patarimo pas viršininką. Nu ir kaip, nepateiksit? Galiu pateikti. Nu taip. Norim, kad išmoktum, Molėtų policininkai. Vykdyti tos įstatymus, kurie jam nustatyti. Pareigūnė pateikė pažymėjimą, tačiau atrodo, kad nei knygelė, nei jos viršininkas jos neįtikino, kad pažymėjimą ji privalo pateikti. Primename, policijos veiklos įstatymas 21 straipsnis trečia dalis. Mokytis, kaip sakoma, niekada nevėlu. Sėkmės tarnyboje. Ačiū. Perduokit ir kolegom, kad kai reikalaus, kad pateikinėtų, nes matas. Aš neįsivaizduoju, kad aš jums turėjau pateikti. Todėl, kad ne jums... Galiu pasakyti. Galiu pasakyti. Taip. Todėl, kad ne jūsų teisė spręsti, o asmens teisė duoti tokį teisėtą reikalavimą. Viskas. Taip pat kaip ir ne vairuotojo teisė spręsti, dėl ko iš jo paima vairuotojo pažymėjimo patikrinimui. Taip ir ne jūs teisė spręsti. Vairuotojo pažymėjimas yra paimamas, vadovaujasi. Žinau viskas, o aš vadovaujuosi policijos veiklos įstatymu, ne jūsų teisė kritikuoti mano veiksmus. Perduokit kolegam, nes kai mane sustabdė, nerodė nei vienas. Reiškia, jūs neišmok. Gal nepaprašėte? Aš tai dabar paprašysiu. Nuo vieno kabineto prie kito ir Molėtų policijos komisariato koridoriuose vilnietis verslininkas užeina pasiklausti, ar jam buvo įsiųstas šaukimas apie bylos nagrinėjimą. Tai dabar gal pateiksime pašto kokį nors įrodymą, kad man jį pristatė. Čia įsiųstas pranešimas, mes siunčiu paprastu paštu. Tai dabar jūs pateikit kokį nors įrodymą, kai jis man jį išsintė, to ne savo knygą išsirašėt. Moteris aiškina, kaip siunčiami pranešimai, tačiau Milvidas Juškauskas klausia, ar jie turi iš pašto kvitą, kad šaukimas jam tikrai įsiūstas. Mat, pagal policijos generalinio komisaro patvirtintas instrukcijas, byla nagrinėjama tik tais atvejais, kai yra duomenų, jog laiku pažeidėjui pranešta apie bylos nagrinėjimo vietą ir laiką, pažeidėjui tai pasirašytinai nurodyta protokole, arba jam įteiktas registruotas kvietimas ar telegrama. O dabar, kad paštas man įteikė, gaunat atsakymą kokį? Ne, negaunu. Jeigu paprastu paštu ir... Tai jeigu įsintė vienas pareigūnas, kitas iš pašto dėžutės išėmė, tai taip aš ir negausiu, pas jūs bus įrodymai, kad liktai išsista. Taigi adresą mano, žinot, tai gali nuvažiavęs ir 100 laiškų po 2 dienų. Nu tai klausykit, tai nu, kaip? Nežinau, čia... Ir tada galim nutarimų už akių priimti, nes skaitos, kai išsintėt. Nu išsintė, nes aš... O jeigu aš išvykęs būčiau? Nu vis tiek, taigi atvyksit, rasit savo... Tai palaukit, palaiko jau bus kaip byla išnagrinėta. Nu bet tai, kad ir jeigu jūs išvykęs, kad sakykime, ir registruotų paštų išsiųst. Mėnesį saugo. Pagal pašto taisyklės. Taip ar taip? Tai negausit atsakymą, kad įteikė. Galiausiai moteriškiai trūksta kantrybė. Ir ko tas verslininkas čia prikibo? Visiems kažkokių įrodymų trūksta. Milvidas Juškauskas atremė, o kas būtų, jei jo nebūtų šalyje. Nu tai jeigu išvykęs būtų, taip ar taip nebūtų jų įteikta. Jeigu jūs išvykęs, kur jūs išvažiavote? Palaukit. Taip. Reiškia, klausimas toks, kad jūs domenų, kad jūs nesilmuokit, įteikti... čia manęs nereikia filmuoti. Jūs esate valstybės tarnautai. Taip, už tai aš ir filmuoju, kaip jūs tarnauju. Kokią jūs teisę turite čia filmuoti? Visuomenės informavimo įstatymas nustato. Jo, jūs taip. Neturite, parodykit dokumentus, kur... Nefantazuokit, ten parašyta, kas turi pateikti. Esate iš kur? Taip, tai va ten yra parašyta, kas kada turi pateikti.
Viskas yra pateikta. Na ką, reiškia, įrodymų nėra. O kokių jis įrodymų, jūs tai gal ir grindžiate tuo, kad tai įrodymų kažkokių tai ieškot? Kadangi ir negautas laiškas. Vat nenorėjot gauti ir negavot. Vat taip. Vat negavom ir viskas. O nenorėjot gauti. Reikės jūs registruoti, būtum gavę. Kitoje realybės šou patruliai serijoje išvystė, kaip Molėtų policijos komisariate aptarnaujami piliečiai. Ir atskleisime, kodėl pareigūnų darbo rezultatai, švelniai tariant, neįspūdingi. Nieko aš nesakysiu. Tai aš laukiu užregistruotą pareiškimą. Aš užregistravau. Nu, duokit, prašom, ką jūs man duosit? Aš jums nieko neduosiu. Aš jums antrą daviau pareiškimą, prašom, duokit. Aš jums užregistravau. Man duokit tai, kas priklauso. Jeigu neduodat, visą gerą. Visą gerą. Molėtų policija geriausias to pavyzdys. Užuot tarnavę ir padėję žmogui, jie jį pasitinka kameromis, prabangiais fotoaparatais ir abejingumu.